Fala, Mariana. Planavau žaisti dar užsienį metus ir paskui Lietuvoje, kiek galiu. O dabar esu jau Lietuvoje. Mindaugui, kaip sakyt, naujam gyvenime etapė sėkmės, sveikatos, aišku, gaila. Buvo geras žaidėjas, buvo geras kovotojas, gynėjas ir polėjas, žodžiu, visko ko geriausia. Visiems tas pats, visame kame yra, ir tas pats yra ir žmonėms artėjantis prie pensijos irgi, paprastą darbą dirbantiems ateina iki 60 metų irgi, bet tai čia yra tas ratas, sukas jisai, vieni ateina, kiti išeina, čia negali turi susitaikyti su to, jeigu liūdėsi, kad va, viskas jau nusileido, tai tada iš vis neapsimoka gyventi, reikia gyventi šią dieną, džiaugtis, kad dar gali judėti, gali bėgioti ir viskas, kad gali suteikti džiausmo kažkam.